Taigi, sveiki visi, su jumis Vasaryks ir šiandien Minecraft išlikimo antra dalis. Ir kaip galite matyti, aš esu dabar esu tarp moliūgų, kuriuos paliko GG Blue. Jo, pačio GG Blue nei kvapo ir mes čia turim staigmenėlę, nemažai. Ir kadangi jisai žino, kad aš nekenčiu beržo, būtent iš beržo čia pristatė visokių šūdų. Nu tai karočią. Išsigrojau paskutinį, čia greit susitvarkiau, susirinkau luito. Šiaip dėkui už medieną prakursio, tai tikrai prireiks. Tada reikia, pasidėsim visą čia luito jo nesąmoningai ir varyti reikia, galvoju, į keivą. Ir manau, taip ir padarysim. Ir kas buvo prikolas, radau aš, net GG Blue radau spawnerį. Tai pravers tikrai XP, čia vos spideris neužmušė. Bet nieko išgyvenom, bet turim vieną spawnerį, galėsim XP prisirinkročias. Nu, jūs suprantat, ką aš čia šneku. Tai va, žodžiu, nusiskrinčiotinau po to ir labai liuks. Taip. O dar ironą reikia pasimti, pagalvojau. Nu ir tada čia biškai pralagino truputį ir radau kristalų kambarį. O, šiaip kristalų mažai kada naudoju, bet tipo kartais prireikia. Nu nežinau, kokie mažai vietai pasidaryti tamsų kambarėlį. Ten iš tų stiklų tai visai būna nieko. Visai gražiai atrodo. Tai va, žodžiu, prisirinkau čia biškelį tiek ir tada biškai judėjau jau iš čia, nes nieko gero, tada užauga daugiau. Ir tada nusiskrinčiotinau, irgi dėl viso pikto gal prireiks. Šiaip GG Blue ten kartais kažką stato, kažkas fermas, tai gal jam parduosim. Mūsų kasyklą ten kristalų. Gerai, tada dar čia keivą kažkokį buvau užmatęs, bet kurgi nebūsiu, aš jeigu nerizikuosiu su geru luitu viskuo, rizikavau ir opcija, deimantai. Taip, deimantus radom, pirmą įsitikinam, kad saugu, paėdam, užkandam duonytės ir iškasam deimantus. Gaila neturiu merginos, tai galėčiau dovanoti į deimantus, bet turiu tik tais draugelį, kuris yra gyvybės. Ir šita daina dabar, kuri fone gros, tai skiriu GG Blue. Duhas išimsi. Tai va, ir tada čia GG Blue prodė šitus naujus pagalbininkus, šiaip gerai man patinka. Ir šiaip šarvai gražiai atrodo. Čia va GG Blue kaip bomžas apsirengęs. Tai visai kieti. Gerai, kad nebereikės patiems rūšiuoti. Galės vergauti. Anksčiau GG Blue vergavo, dabar tie vergaus. Nu, žodžiu, jėga. Ir dabar nusprendėm su GG Blue įsiskirstyti ir gyventi vienoj pusėje, ten kitas kitoj, kad, turėtume savo vietelės ir panašiai. Ir aš nusprendžiau, kažkaip visai ta vieta man patiko. Aišku, šitas CK vazose irgi atėjo pasižiūrėti, kur aš čia noriu gyventi. Nes jam pirmą reikia įsitikinti, kur aš gyvensiu, kad, žinot, kad tipo jisai galėtų kažką panašaus, žinot, nukopijuoti dar kažką. Jisai mėgėjas. Tai žodžiu, tada pasistačiau čia platformą, šiaip galvoju, tokią, ir ten, žodžiu, bus daugiau platformų, tai čia pirmam kartui vieną pasistatysiu, ten apsitvarkysiu, apsigražinsiu, po to ją pačią laiptus, ir tada pačioj galvoju sutvarkyti irgi ten darysiu kokius, nežinau, kad ir bėgius, kažkokius keivus kažką, čia tada GG Blue vieta, irgi jisai ten savo plys susirado, čia greičiausiai jo bus pagrindinė. Na ir tada tiesiog prašė odos, kaip visada ubagas neturi, tai ką, paėmiau, daviau odos, paerzinau, daviau vieną, prašė daugiau. Na ir tada atidėjau, gaidys. Matot, jisai yra rasistas, jisai juododžių skino, karočią. Po to pirmais GG Blue buvo keivė, tai davė šitų bambukų parnešęs. Tada čia laiptus pradėjau užsibaiginėti, bet irgi ten daug trūko medienos, tai žodžiu, daug kartų teko bėgioti į mišką, tai čia, žodžiu, pasibaigiau, tada atėjo GG pagalba, bet, žodžiu, čia mes pykomės. Jisai čia prisibazarino ir dabar bėga, jisai bazarina ir bėga. Prisibazarina, ateik čia, gaidė, ateik čia, oi, ateik čia.
Ir va dabar gausi galvą. Nu ką aš sakiau, mažiau šnekėk. Nu ir apsiverkė ir mirė ir viskas. Užuojauta tėvam, užuojauta artimiesiams. Nu nieko surinksiu tuos aš tavo daiktus, bet nesunku. Nesunku, tikrai ne. Jo, va čia skraido džiblų daiktai. Na nieko, surinkom, tikrai viską surinkom ir ką. Nėra už ką, mažiau bazarinsi, bus geriau. Žodžiu, čia visokių nesąmonių turėjo, tai nebetilpo man irgi čia, vos tilpo, tai svarbiausius daiktus paėmiau ir tiek. Nu, šalmą paaukojau, koperinį, čia spleista irgi. Nu ir varom namučio, lauksim, kol grįžtas, valkata. Tai va, žodžiu, su jumis buvo Vasaryks ir šiandien toks epizodas. Noriu pasakyti, kad kitoje serijoje matysite kai ką žiauraus.